Labą dieną, čia esu aš. Tas pats. Nerka 935. Šį kartą aš naudojusi kitu rekorderiu, kuris lagina daug mažiau negu preičiosius. What pirate? Negu preitasis rekorderis, kuris buvo fraps. Frapsai yra vienas iš geriausių. Bet kaip mano kompiuteris yra gan superinis, bet jis nėra visiškai superinis. Dėl to man tenka atsisakyti vos nepastebimai per YouTube. Pastebimai video įrašė, bet per YouTube visiškai nepastebimos kokybės sumažėjimo. Dėl to jis nieko nepajusit, jums bus visiškai tas pats. Tik kad pagerės kokybė, nes aš padidinau apšinus, kad būtų galima geresnė kokybė. Kaip anksčiau nebūdavo įmanoma pasirinkti, kokią kokybę įrašys, dabar galiu. Dėl to aš jau pasirenku lango dydį, nes aš taip biškį užknisa, erzina, kad negalima visiškai pilno. Paspaudė F11, Minecraft'as pasidaro visiškų full screen'ų. Ne. Tada kažkaip atsijungia rekorderis. O dabar aš galvoju, kaip čia parodo, ar filmuoja ar ne, nes frapsai kažkaip neparodydavo anksčiau. O dabar parodė į no problem. Bet kaip gerai, kad pasirodė vienas gaustas. Nes aš noriu parodyti mano new fighting abilities. You gain a fucking level, motherfucker. Motherfucker. Gerai, va. Šis epizodas This episode shall be great. Because two shall not pass. Two shall not pass my ass. Jeez, kid. Galėjau prieš epizodą įsikeipti. Dar kaip visada pamiršau nustatyti laiką. It's already launched. Aišku, aš biškį bijau, kad nieks nenukrist. I'm a damn butt pirate. I don't give a fuck. Oh my god. Gal aš tos deimantus nežinau, gal biškį turėčiau pasidėti, bet I'm a damn butt pirate. Subiniau piratas, išvertus lietuvių kalbą. Neverskit į lietuvių kalbą. Neverskit. Because it'll be a damn butt pirate. Oh, outside, you fuck you. Bet yra naktis. Gal aš biškį susilaikysiu nuo ėjimo į viršų. Maybe. A little bit. Nes nenoriu, kad atsitiktų kai kas blogo. Bum, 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 bum. Koalos. Tos, kur ėda akmenis. Tos, kur ėda tos pikeksus. Koalos, kur ėda pikeksus. Dabar 3D ekranas. Pip! Aš net negalėčiau pagalvoti, kad čia yra ravin. Žinau, kas ten bus. Žinau, kad aš mirsiu. Bet aš suriskuosiu. Neriskuosiu. Dabar gerai. I'm a damn bad. Kaip gražiai atrodo, bet toks šūdinas resursas.
Jeigu pasteičiau visus savaitomus čia, bet aš neturiu čia minime patai. I'm almost fucked. Almost. Va, hard. Jeigu nepasirodytų koks bosas, tai čia nuo problemų. Su vaiduokliais dar čia sudaročiu. Jis traukčiau fotoaparatą, jį nušaučiu. Traukčiau toks, sayonara. Boom. Ne, aplakma. Visi išmirtų. But, I'm a damn but. Troll face. What the fuck is this shit? Oopsie doo. Kažkam galvos nukris numirs. Gal pasidarysiu... Ne, kas geresnis? Irons ar redites? I'm giving a fuck. Tad žinau, kad nesdarysiu batus iš kristalo. Varai, čiūs. Voras! Aš ką tik girdėjau vorą. Lygi, jeigu aš pamatyčiau, kai koks nors bosas ateina, yra gan didelė tikimybė, kad jis būtų miręs. Nes bosais, kai turi tokią stiprumo kardus, jie irgi miršta. Jeigu tu spėjai juos pamatyti. Nes jie man gražiai nuimtų iš vieno hito pusę HP. Jie būtų strollfaces tam. Su mimais. Trollface susimestų. Žiūrėjo, tai mane problem. Ne, rimtai. Tokia žiūrėjo, tai mane problem. Po nakties bus labai smagu, nes bus belikėk. Bus. Taip, ir tai yra tiesa. Jeigu į bosas nukristų iš tokio aukščio. Čia pačiu. He wouldn't fucking survive. Nors tai va, įsiaiškinau, kad yra bosas Tyrion. Ir jis buvo jis. Mano draugas dar sakė, kad ne, jokių būdų Tyrion nėra. Čia nekoks. Diablo. Tadadadam. Tu mano nekas... Neskiau aš taip jau. Tikiuosi, kad jūs nematėte to, ką aš ką tik pamačiau. Nerijau, prisimink. Turn the fucking Skype off. Turn the damn butt pirate off. No, butt pirate no hack. Creeper rape, are you? Dabar galima išeit. What the fuck did get up? Impossible. Ir ten bus bosas. Yep. I just fucking smell it. Aš tiesiog jaučiu, kad ten kažkas bus. Man. Kaip dovanėlė. Mama, ačiū.
Ne, rimtai, kaip kokią dovanėlę bus padėti. Kažkart ką pirmą daryti. Slipi? Niekas. Tau niekas nieko nepadarys. Ir beje, aš išmokau laikytis kuo toliau nuo paplūdimių. Nes paplūdimiuose gyvena piratai. Skirmiais ginčiaus. Kurio pabaigoje mes visi žinom karas. Aš nekenčiu miškų. Žiauriai nekenčiu. Fuck yeah, getting wood. Oh yeah. Oh yeah. Fuck yeah, I'm a boss. Go achievement. Kur niekada nebuvau gavęs. Niekada nebuvau gavęs. Niekada. Kirs vieną dieną medį. Išlys pip bosas. Patvarkys mane. Tai pravarys. O je. Fuck yeah. I smell shit. Something rotten in the air. Pagavot? Pagavot? Na. Pasdarniaus dalyks, kokį galėjau padaryti. Jop. Ne, pasdarniaus dalyks. Nepataikau. Būčiau per visą perkitęs. Tada būtų smagu. Jom. Nes tada aš ryčkutinčiau. Tiesiog. Sužydyčiau. Fuck. Yra biški mažyčių lagų, bet dabar aš įsijungęs visus efektus. Papildomas. Nu, žinok, kai ten fancy, long ten distance. Ne long, bet normal. Tokius įsijungęs man beveik nuolak. Zajabės. Bet buvo labai sunku, kad jį pasijungi. Šmoka, kaip to šūdį naudotis. Jau būčiau sukūręs daug čia epizodų. Nes aišku, testavau. Awesome. Ir šiam epizodui bus gerai. In as always, have a nice day. In as always, have a nice day. Subscribing. Yes. Jeigu nesubscribinsit, aš jam leisiu ateiti jūsų namus. Jis mirė. Dėl to jūs turite subscribinti. Arba laikinti. Laikai irgi. Daugiausiai komentarai, nes jie ateina mano inbox. Ta, YouTube'ai. O jis yra gana tuščias. Tai 40 žinučių. Only. Tai norėčiau papildyti daugiau komentarų. Galima ir blogais, jeigu esate lohas. Prašom. Visada. Visada aš jums maloniai blokinsiu.